Labas vakaras. Labas vakaras, gerbiami žiūrovai susirinkę prie ekranų. Dar vienas pirmadienis, kas mėnesinis pirmadienis ir dar viena live laida. Graži tradicija, kuri suburia fotografus drauge. Tai labai džiaugiuosi tuo ir noriu padėkoti atkeliausiams, noriu padėkoti partneriams, kurie yra drauge su mumis. Tai yra Nonlight apšvietimas, Mr. Clay. Tinkai sienoms ir drobėms ir Vilmerio baldai. Ačiū Jums, kad esate drauge. Tai pirmas klausimas prieš pristatant dar temą ir pristatant mūsų pašnekovą. Kaip laikotės? Ar nusiteikę, ar pasiruošę šiandien, kaip sakant, padiskutuoti, pasidomėti, įsikvėpti? Tai pasidalinsiu keletų žiūrovų. Simona sako, labuka, excited to see, Justinas. Ačiū, Simona. Fotografas Nerius sako, labas vakaras, puikios nuotaikos. Marius, kaip visą laiką sako, Tomas Braziskas, super ilgai laukta nauja laida. Smagu, Mariau, kad laukia. Ir smagu tave matyti kiekvieną kartą. Arnoldas sveikinas, labas Tomai, labas Justinai. Vaiva sako, labai laukiam. Vaiva, žinau, labai laukia šio vakaro. Arnoldas sako, gerai laikomės, laukiam live. Ir vienu žodžiu, visi sveikinasi, visi nusiteikę šiandien. Kaip aš sakau, toks bendras vakaras, bendra kūryba, tai šiandien drąsiai su Justinu apsitarėm prieš, su Justinu to ir pristatysiu Justiną. Tai gal ir pristatau. Šio vakaro svečias, Justinas Vilutis. O kad teisingai mes jį pristatytume, aš manau, geriausia, kad jis pristatytų pats. Labas, Justinai. Labas. Tai aš pirmiausia pradėsiu nuo pristatymo. Aš esu, pagrindę darau produktų fotografiją, kurio užsiimu maždaug, nežinau, nuo 2018 kokių metų. Nuo prieš maždaug 3 metus baigiau magistrą Šveicarijoje, Ekal universitete, nuo kurio dar prieš baigdamas jau pradėjau dirbti su tokiais klientais kaip Nike, Comme des Garçons, Le Prairie, Calvin Klein ir panašiais. Ir kuo aš užsiimu labiausiai, tai nebūtų ta produktų fotografija, kurią galėtum pavadinti packshot, o labiau stilizuota, labiau pasinirinti įvairias tekstūras ir panašiai. Kurios metu aš dažnai užsiimu taip pat tų fotosesijų art direction ir taip pat arba darau, arba labiau prisidedu prie set dizaino. Kas aš manau, kad irgi lemia labai didelę dalį finalinio rezultato. Ir galbūt tuomet pradėkim nuo klausimų ir dar ko nors. Aš nelabai ruošiausi šitai prezentacijai. Atsiprašau. Praeitą kartą aš labiau ruošiausi. Justinai, čia yra pokalbis, viskas gerai, nereikia ruoštis, viskas natūraliai. Justinas taip tvarkingai iš karto. Opa, prisistatymas, viskas aišku. Tai klausimas puikiai, Justinai, viskas tvarkoja. Žiūrovams, ar pažįstat Justiną? Vat labai įdomu, Justinas vat pavardino tokius brandus, su kuriais dirba. Ir tikrai nemanau, kad daugelis Lietuvos fotografų galėtų pristatyti tokį portfolio ir tokią patirtį. Ar pažįstat Justiną? Na šiaip labai įdomu. Brūkštelkit, žinutę. O kol brūkštelit, tai primenu, šios dienos pramogos, tai kviečiu dalintis transliaciją. Du dalykai, kur galima įsitraukti dar be klausimų, tai dalintis transliaciją ir pokalbio pabaigoje, arba po pokalbio, arba rytoj iki 12 valandos, vienam iš pasidalinusių padovanosim Brazi Photoschool fotografijos mokymus, kurie startuoja sausio 25 dieną. Tai čia, jeigu pasidalinate, kitas dalykas, galite pritaginti draugą,
Nes esu tikras, kad jūsų kolegai, kuris irgi domisi fotografija, viename ar kitame lygyje šis pokalbis bus labai naudingas. Irgi galima laimėti fotografijos kursus. Tai vieni fotografijos kursai, tai galima dalintis, galima pritaginti, galima ir tą, ir tą, šansai didėja. Viskas, reklamos tiek, Justinai, keliaujam. Bet aš noriu dar vieną reklamą. Davai. Aš turiu, dabar, mano darbus dabar šiuo metu galite pamatyti Mo muziejuje, parodoje, kurie atsidarė maždaug savo rugsėjo pradžioje. Vadinasi, permainų šventė. Ir vyks iki, man atrodo, vasario pabaigos. Ir ten tikrai labai gera paroda, kur ne tik dėl to, kad aš ten esu, bet ir dėl to, kur apibrėžiama gan didelė, apie mamą, gan didelė Lietuvos fotografijos istorija. Apie įvairias šventes, apie festivalius, to metu vyksmą. Ir jie apima gan didelę laiko trukmę taip pat. Tikrai gera paroda, rekomenduoju. Ir ten yra mano instaliacija. Super, ačiū, kad priminei. Aš manau, kad kartu su fotografų bendruomenė gal paorganizuosim net kokį bendrą iškeliavimą, būtent ta, kas nenori vienas sudalyvauti, kad prisijungt su grupe ir kad kartu truputėlį dar būtų ir bendraminčių. Tai ačiū, kad priminei, manau, vat, sausis tobulas laikas šitam reikalui. Super. Tai aš Justinai pasidalinsiu, o Jūratė sako labai gerą matyti. Ir dabar kaip kokia statistika, ar tave pažįsta žmonės? Sako, Nerius ne, Jūratė sako ne, Vaiva sako, taip žinom, amazing nuotraukas, Simona labinasi, ai, čia utagina, taip, Miglė, ok, pamenu restart, ai, Marius sako, pamenu restart konferenciją, buvo Justino pristatymas. Tai, o, Arnoldas sako, ne, žinom Justino. Tai super, labai reiškia, faina bus, nes, sakant, ne kasdien tokia proga ir privilegija. Tai, Justinai, pradžioje aš gal truputėlį paklausiu. Mūsų šiandien tema, kaip išlaikyti savitą braišą ir komercinę fotografiją. Tai gal truputėlį net ir apie braižą. Jeigu tokiais, žinai, nenoriu irgi užkrauti labai sunkiais, klampiais klausimais, tai tu irgi stebėk pagal situaciją, kad tuos tik highlightus tada, jeigu kažkur norisi, nes truputėlį noriu įvesti iki temos. Kaip formavosi tavo braižas, jeigu tu dabar iš šio momento galėtum įvardinti pagrindinius taškus, kurie būtent buvo svarbus šitom procese? O tai aš tiesiog nuo pat jaunumės, aš turėjau meninę edukaciją visą laiką. Nuo tada, kai dar buvo pradiniai mokykla ir panašiai, aš mokiausi tapybos ilgą laiką ir tapyba buvo mano pagrindinės sritis. Fotografikos, po to keletą metų privačiai lankiau kompozicijos, pamokas ir panašiai, ir kol aš išsikrausčiau gyventi į Angliją, kur studijavau grafinį dizainą. Nes man pasirodė, kad tai būtų... Tuo metu kažkaip atrodė, kad grafinis dizainas gali apimti daug sričių. Kas man po to nebetrodė, bet aš jau mokiausi. Jau turėjau mokytis ir kai aš supratau, kad man visiškai nepatinka grafinis dizainas, jau buvo šaukštų po pietų, aš jau negaliu palikti universitetų nepabaigtų bakalauro kelikę metų ir panašiai, ar pusantrų. Bet nuo tada, nu maždaug 2007 metų, aš jau aktyviai fotografavau, tai buvo tuo metu toks žurnalas Pravda, kuris tuo metu buvo aktualus, dabar abejoju, bet tuo metu tai buvo gan didelis, gan populiarus leidinys, jis buvo visus kabinėse, didelis tirafis ir panašiai. Ir tuo metu aš fotografuodavau ir dabar nenorėčiau gyvenimą pamatyti nuotraukų. Tai yra visokio stiliaus rytis, naktinių klubų ir panašiai. Ir nors tas, kas yra, ir tai yra vis dar kažkur internete, visiškai nepanašus į tai, ką aš darau dabar, bet tai gal galia buvo tam tikra praktika iš pat pradžių. Kažkaip, nors nedirbant su tas rytim, kurį aš dabar dirbu, bet tai vis tiek buvo kažkokia, galbūt, pradmenis to labiau laisvumo fotografija, nes vis tiek tu eini tos vakarėlius, tu fotografuoji tos žmonės, tu negali jaustis labai sustabarėjęs, negali būti labai suakmenėjęs. Tai galbūt tai būtų mano pradžia, bet aš nežinau, man atrodo, kad labiau tapyba paveikė mano visą stilių, kurį aš dabar darau, tapyba ir skulptūra. Ir tuo metu, bet labiausiai, kas paveikė, buvo praktika. Nes maždaug 16 metais aš persikraustau į Šveicariją, kur pradėjau savo magistro studijas fotografijos. Ir kurias patikau iš antrų metų, nes pirmais metais mane pyko, dėl to aš bandžiau stoti antrą kartą, antrą kartą pavyko. Ir tiesiog yra dalykas tas, kad aš galvoju, o, aš vėl fotografuosiu žmonės, panašiai.
kažką labiau susijusio su mada. Bet aš nemokėjau prancūzų kalbos ir aš nepažinau žmonių, aš nepažinau nei vieno žmogaus Šveicarijoje. Taigi natūraliai išėjo taip, kad aš tiesiog negalėjau nieko pakviesti, negalėjau nieko paklausti. Man buvo sunku surasti subjektus, ką aš galėčiau fotografuoti. Dėl to natūraliai pakrypau prie to, kad aš, kodėl man nepradėjus fotografuoti objektų. Tau nesvarbu, jiems nesvarbu, kiek laiko tu juos fotografuosi, jiems nesvarbu, ar jiems bus patogu ar nepatogu. Jų laikas yra amžinas. Ir taip tiesiog fotografuodamas kiekvieną dieną, labai ilgas valandas, aš jau įgavau tam tikros praktikos ir per tą praktiką ir ateina tas stilius. Nes tu supranti, kas, kai tu judini dalykus, kai tu fotografuoji ir kuo daugiau tu darai, tuo tu supranti, kas tau labiau pavyksta, kas atrodo geriau nuotraukoje. Kas tave patį labiau jaudina kaip fotografinis subjektas. Tai labiausiai aš manau, kad praktika paveikia. Ir taip pat aš nemanau, kad yra teisinga bandyti padaryti būtent labai gerą nuotrauką iš karto. O kur kas geriau yra daryti kuo daugiau nuotraukų, kiek įmanoma. Ir tuomet atsirinkti iš jų. Ir aš vis dar taip padarau, kad aš padarau labai labai daug nuotraukų. Ir tuomet aš jas atrinkinėjau. Ir galbūt ne viena iš... Tarkim, kai aš dar praktikuojuosi namie dažnai, ir galbūt ne viena iš jų niekada niekas nepamatys ne vienos iš jų. Bet man yra svarbu vien praktikuotis, vien tą daryti, kad tu tiesiog be perstojo savo lavintum. Ta prasme. Mhm. Nežinau, tai buvo labai ryšlu, bet... Taip, buvo. Tai tas labai įdomus momentas, žinai, kur tu sakai, vat, buvau namuose, neturėjau pažįstamų ir tiesiog praktikavausi. Nes vat, kartais gali atrodyti, kad o, čia vat, įvyksta nušvitimas, tu supranti, ką tu nori gyvenime fotkinti ir tau, kaip sakant, kelias nutiestas jau į sėkmę. Ne? Bet būtent labai smagu, kad akcentuoji tą tokią daug sistemingo darbo. Tai kiek, vat šiaip tiesiog toks įdomus faktas, kiek tas daug, vat būtent su produktais, kai tu namuose pradėjai praktikuotis, kiek tas daug ir kiek laiko tu skyrei vat tam šitam visam procesui? 2 metai kiekvieną dieną. Wow. Okay. Ir dabar, aišku, kai aš dirbu, man, aš nebūtinai fotografuoju kiekvieną mėnesį. Aš nebūtinai turiu klientų tą mėnesį. Bet aš vis tiek darau fotografavimą savo ir aš darau, aišku, parodom dėl to, kad aš darau tuos labiau meninius projektus, kurie, aišku, susijęs su mano komercinė praktika. Ir, aišku, jie labai tam padeda, bet yra taip pat, kas, ko man nebūtina parduoti, tiesiog ką aš darau savo. Tai tą aš irgi taip pat nuolatos darau. Ir, aišku, man nebūtina praktikuotis dabar dėl to, kaip gal kažkas atrodys, kaip man reikia panaudoti tą šviesą. Nes šviesa yra lengviausia dalis viso to fotografavimo, bet kas gali gražiai nufotografuoti su šviesa? Padėti šviesą iš galo, iš aukščiau, uždėti porą šitų skvėmis ir panašiai. Ir visada viskas atrodo gerai. Ir galų galia lieka esmė, kas ką tu fotografuoji. Nes ta šviesa nelabai daug kalėmė. Į tą prasme, jį gražiai, ją lengva padaryti. Kad ir ką tu pasirinksi, kad ir kokį luką tu pasirinksi. Bet svarbiausia tai, ką tu fotografuoji ir kokį tu galbūt suteikia asociacijų per tuos įvaizdžius tiems žiūrovams. Ir aš manau, kad dabar kaip niekada yra svarbus tam tikras labiau kūrybinis stilius, kurį tu turi, negu tai, kad tu gali labai gerai kažką nufotografuoti. Pavyzdžiui, anksčiau turėjau skambutį su Tag Heuer, kurioje laikrodžių kompanija šveicariškų, dėl vieno projekto. Ir kai mes kalbėjomės, jie man sakė, kad jiem net nebūtų. Aš esu fotografavęs laikrodžius, bet nelabai. Bet jiem tas nėra svarbu, nes jie tom būtent laikrodžių nuotraukom, laikrodžių vaizdams, jie nebenaudoja fotografijos. Dėl to tie žmonės, kurie tiesiog neįtikėtinai gražiai fotografuoja laikrodžius tiksliai, jie nebeturi darbo, nes tu gali tą patį padaryti su CGI dabar. Ir dar geriau, nes tu su CGI gali judinti visas šviesas, kaip nori, tu gali daryti taip pat video, kas video still life tiesiog labai sudėtinga ir labai labai brangu. Dėl to, jeigu tave kreipiasi kažkas, tai dažniausiai būna dėl to stiliaus, kurį tu turi. Ir tai, kad kliento norai ties tam tikrų projektų yra alainina kartu su tuo, ką tu darai. Tai yra, pavyzdžiui, jie nori kažko skysto tekančio, bla, bla, bla. Ir jie tuomet renkasi žmogų, kuris daro tas nuotraukas. Arba
tu nori kažkokių labai pop nuotraukų, kurios galbūt nėra labai techniškai švarios arba ten nėra visos dulkės nuvalytos. Ir tu, pavyzdžiui, rinkėstume žmogų kaip David Brandon Gieting ir panašiai. Mhm. Justinai, aš dar va šitoj dabar temoj, kur tu esi, grįšiu, dar truputėlį noriu iš ankstesnio pasisakymo paklausti. Kas išlaikė tavo motivaciją 2 metus, kai tu kiekvieną dieną fotografuoji daiktus? Kas Aš neturėjau kur eiti. Aš tiesiog negalėjau nieko kito daryti. Ir aš nemaniau, kad aš galiu ką nors kito daryti. Dėl to, kai tiesiog aš neturėjau pinigų visiškai ir aš manau, kad kai aš pradėjau, tas ritmas buvo toks įtemptas, kad tai buvo kaip armija. Ir armija tu neturi laiko prisigalvoti kažko, tai per daug nugastauti ir liūdėti ir panašiai, nes tau tiesiog reikia be perstojo daryti tas kažkokius techninius pratimus, dar kažką tai ir bandyti kažką padaryti. Dėl to aš tiesiog neturėjau nieko daugiau, ką galėčiau veikti. Ir aš nenorėjau nieko kito. Tai buvo vienintelis dalykas, kurio aš noriu. Geras, super. Grįžtų dabar prie to, ko baigiai, prieš tai. Tai vat labai įdomi buvo išsakyta mintis, kad gražiai iš esmės nufotografuo daiktą jau ir dabar nelabai reikia, ne, ir ateityje greičiausiai irgi nelabai reikės, nes tai galima padaryti su kompiuteriniam programom. Taip, taip, tikrai. Ypač galbūt prieš keletą metų dar tai nebuvo taip manoma, bet tiesiog CGI taip greitai kinta ir taip greit gerėja, kad aišku, dabar tu vis dar matai ant labai teksturizuotų dalykų, pavyzdžiui, rūbų labai matosi, aišku, ant žmonių matosi. Yra tam tikri dalykai, kurie dar tikrai nelabai gerai veikia, bet už 5 metų, už 10 metų viskas atrodys neįtikėtinai gerai. Ir aišku, tai nebus, negalėsi daryti kol kas mados fotografija, nes mados fotografija tiesiog susijusi su žmonėmis ir kitokiais dalykais. Bet produktų tokių kaip tiesiog kaip objektų fotografija, ar kas tai būtų, ar automobiliai, ar tai būtų laikrodžiai, arba dar kažkas, tai aš nemanau, kad vien tai, kad tu gražiai nufotografuoji kažką yra ir bus vertybė per didelė. Nes tai galų gale yra nesunku susirasti daugybę žmonių, kurie gali tai padaryti pakankamai gerai. Ir tai su matching su gerai retušavimo kompanija, geru art direction, ir tiesiog, bet kas tai gali padaryti? Tai vertybė bus? Vertybė bus galėjimas labiau kūrybiškai žiūrėti projektus. Vertybė bus nebijotinai tai, kad tu gali sukurti tam produktui ir tiem dalykiam atmosferą. Tai yra, dabar aš, man patinka fotografija, bet tai aš nesijaučiu, kad aš darysiu fotografijam, žinai. Tai, ką aš noriu dabar daryti, yra kiek kiti dalykai. Kad kiek malonumo man teiktų fotografiją ir teikia daug. Bet aš tiesiog noriu labiau įsiplėsti creative direction ir taip pat video režisavimą. Dėl to, kad aš manau, kad tai yra dalykai, kurie bus kur kas amžinesni ir galbūt, kai aš numirsiu, aš dar galėsiu dirbti. Nes fotografijoje, bent jau produktų, aš abejoju, ar tai bus už 20 metų įmanoma. Tai, ką aš darysiu tikriausiai bus creative direction, galų gale. Tiesiog, kur tu turėsi komandą, pavyzdžiui, ir kažką, kuris tau sukurs visą tą CGI atmosferą, su tuos vaizdus ir panašiai. Ok, dėkui. Toks fainas požiūris į priekį. Galima šiek tiek nuspėti tada tendencijas. Taip, gerbėmiai, aš primenu, kad jūs galite pasidalindami mūsų pokalbį su Justinu laimėti fotografijos mokymus arba pritagindami draugą, kuris irgi domisi fotografija arba benu, arba kūryba, arba tobulėjimu. Ir pokalbio pabaigoje padovanosime fotografijos mokymus, kurie jau sausio 25 dieną. Taip, ir iš karto kviečiu įsijungti į pokalbį ir drauge užduoti klausimus Justinui. Jie gali būti skirtingi. Tai prašom. Gerai, Justinai. Tuo tarpu. Ir aš taip pat manau, kad vienas geriausių būdų, kaip galima surasti tam tikrą stilių, yra ne vien darbas, aišku, tai yra darbas. Bet tai, kad tu bandai kažką kopijuoti. Pavyzdžiui, dabar Instagram'e tu gali labai paprastai išsaugot visas nuotraukas, kaip tu ten, nežinau, kaip vadinasi tas taškelis, kur tu paspaudi, į Saved Collections išsaugot. Mhm. Ir aš tengiuosi, aš tą darau labai daug. Ir tuomet dažniausiai aš iš to pasimu nusikopijuoju ir sudedu kaip moodboardus, iš kurių aš dirbu. Bet gal galia, dabar aš dirbu ne taip, kad aš noriu nukopijuoti kažką, o tiesiog tu matai kažkokią tai detalę galbūt nuotraukoje.
nenoriu nukopijuoti visos nuotraukos, nes kam to reikia. Nes tave gali paduoti teismą. Ir tai būna dažnai, ypač dabar su produkto fotografija. Bet tu matai kažkokią detalę, kažką, kas tave emociškai ryša labiau prie tos nuotraukos ir tu gali ją pastelti savo nuotraukose. O mokantis, aišku, manau, kad labai gerai kopijuoti tiesiog kitas nuotraukas. Nes galų gale, manau, kad tai ir geriausia daryti dar tik mokantis, o ne dirbant pilnai. Dėl to, kad tau tiesiog nepavyks tos nuotraukos nukopijuoti. Ir tai tas rezultatas, kuris tau pavyks, gal bus kažkiek naudingesnis arba įdomesnis negu ta pati nuotrauka, kurią tu matei kaip preference. Ir dėl to tas grynas kopijavimas, kai tu esi profesionalas, atrodo nelabai gerai. Ir žinau atveju, kur mano pažįstami pristeisė reklamos agentūra, nusamdė vieną fotografą, kurį žinau, ir jam padavė moodboardą ir pasakė, mums reikia šitos nuotraukos, kad jie atrodo lygiai taip pat taip, kito fotografą, kurį žinau, nuotrauką. Ir aišku, turi agentūrą, turi daug žmonių, kurie laksto link, kurį susileido ir padarė nuotraukų, kurie atrodo beveik identiškai. Tas fotografas, nuo kurio nuotrauką nukopijavo, padavė į teismą ir žinoma, kad laimėjo, nes nuotrauka buvo beveik identiška. Laimėjo ir pristeisė 50 tūkstančių eurų už tą nuotrauką. Tik dalykas tas, kad 50 tūkstančių eurų nebuvo iš agentūros, kuri liepė tam pirmam fotografui padarytą nuotrauką, o buvo iš paties fotografų kišenės. Taip galų galia agentūra, kad nors darantį spaudimą ir liepinti tau daryti tą, galų galia nebus kalta dėl to, o tu būsi. Tai, kaip sakant, kvietimas prisimti atsakomybę už kūrybą fotografams. Ir ne tik. Gerai, tai aš iš karto matau Angelika klausę. Ir sako, gal galima plačiau, kas tai yra CGI. Čia kompai dirba, niekad nesidomėjau daiktų fotografavimo. Ačiū. Tai CGI yra kompiuterių generuojama imagery, nuotraukų. Atvaizdai nuotraukos. Ir yra daugybė programų, pavyzdžiui, Cinema 4D, dar kažkas. Aš nežinau, nes aš nelabai dirbau su jom iš vis, dėl to aš nelabai žinau. Bet yra puikių studijų, kurias galima būtų pažiūrėti. Pavyzdžiui, Builders Club Londone yra fantastiška studija CGI dirbanti. Taip pat Thomas Traum irgi iš Londono ir dar keletą. Tikrai yra daug pakankamai kitų. Bet šitas dar galite gal pirmą pakartoti, Justinai? Aš galiu pavadinimą. Parašyti komentarus, gal aš nežinau. Parašyk į komentarus, matai komentarus. O kur man čia buvo po video rašyti? Jo, arba į komentarų skildis turėtų būti, o jeigu nėra, tai tada gal po to, tada po transliacijos parašysi. Ai. O ne, aš website dėsiu. Mhm. Okay. Tai. Bet galim kalbėti tuo pačiu metu. Gerai, tvarkelė. Tai laukiam daugiau klausimų. Jo, Angelika, tai iš esmės tu nupieši kažkokią formą daikto, jį aptrauki kažkokią faktūrą ir modeliuoji šviesą. Tai gali vartyti iš skirtingų pusių. Ir, nu, čia taip labai grubiai gal papasakau, sako Angelika. Dėkui. Tai, Justinai, tai dabar vienas dalykas yra... mes kalbėjom dėl būtent nuotraukų kopijavimo ar būtent atkartojimo. Taip. Ir manau, kad jo labai vertingas dalykas tiesiog pradžioj padaryti taip gerai, kaip kažkas jau yra padaręs, būtent mokantis. O tuomet aš manau, kad tiesiog imti detalės, kurios tau labiausiai patinka, kurios tau labiau paliečia, tuomet tu jas visas kai sudedi, kaip koliažą praktiškai. Tuomet tai gaunasi kur kas įdomiau negu vien tą pradinę nuotrauką, iš kurios tu ėmėjai. Okay. Nes mes galim dar netgi tragiškų kopijavimo pavyzdžių matyti, ar aš nesiniai mačiau. Kauno Akropolis. Blogiausias dalykas, kokį gyvenimą mačiau. Taigi, tikriausiai žinau tokį fotografą Hugo Compte. Jis prieš kokius 5-4 metus išgarsėjo, jis fotografuoja labai tokių 90-ųjų Steveno Meiselio ir panašiai stiliumi. Aišku, kadangi jo nuotraukos, aišku, labai gražios, bet tiesiog tai labiau palietė žmonės dėl to, galbūt, kad tie žmonės, kurie dabar gyvena ir auga ir naudojasi technologijomis, galbūt jau nebuvo susidūręs tomis originaliomis 90-ųjų nuotraukomis. Ir žinoma, jo nuotraukos labai gražios. Ir tuomet aš pamatau Kauno Akropolio reklamą, kuri atrodo kaip viens prie vieno,
tik tragiškai nekokybiškai padaryta. Tai čia yra vienas blogesnių kopijavimo pavyzdžių, kur aš galiu pasakyti. Ir aš tikrai kartą per mėnesį atsiverčiu ir nusijuokiu. Nes kai kopija pasidaro tiesiog viens prie vieno, pastišas ir labai nekokybiškai. Jeigu kopija yra bent kokybiškai, tu galvoji, gal visai nieko, gal nėra taip blogai. Mhm. Tai va. O ar pastebi, kai būna, pavyzdžiui, darbas, inspiruotas kažkokio kito garsaus fotografo darbo, bet turintis pakankamai savo unikalumo ir jau kažkas naujo sukurta? Žinoma, bet tikriausiai su galbūt labiau tą galėtum pamatyti madoje, nes vis tiek objektų fotografijoje vis tiek tu turi fokusą kaip tam tikrą produktą, šiaip ar taip. Ir ypač video produktų praktiškai visi vienodi būna. Ei, žiūrėk, čia yra kažkoks kvepalų buteliukas, biški vandens ar jau nuteka, ir truputį šviesa persikreipia per jį, jie visi vienodi. Ir tu nežinai, okay, kas nuo ko. Ir galbūt kažkas yra fainesnio, kaip, pavyzdžiui, kažkas naudoja tą roboto ranką, žinai, kur visiškai robotizuota kamerą valdyti sistema, kuria atrodo kaip miniška roboto, kaip gervė, kaip ranka. Ten gan įspūdingai būna. Bet visi kiti video, pavyzdžiui, labai panašus būna. Labai. Okay. Ir ypač, kai tu susiduri su labiau komerciniais dalykais, tokiais kaip kvepalai arba kosmetika, kurie turi apeliuoti labiau platesnę dalį, tuomet jie vis labiau būna panašus. Tiesiog taip. Mhm. Ar tai galbūt reiškia... turi daugiau... O, atsiprašau. Tai pabaigius, Tinai. Ne, aš nieko nenorėjau pasakyti, viskas. Ok. Tai žiūrovai, kviečiu toliau užduoti klausimus. Taip, Justinas kalba labai, labai kartais subtiliai ir apie tokias temas, kur mes gal kartais nesidomim ir tiek nepastebim. Tai bet drąsiai, bet kokius net pačius paprasčiausius klausimus galite užduoti. Jokių, kaip sakant, jokių abejonių. Aš tą tokį vat, tavo pastebėjimą apie kopijavimą ir kokybišką, nekokybišką, o kas yra, trūksta rinkoje idėjų, kodėl taip yra? Manau, kad yra keletas dalykų, tai yra, turi klientą, kuris galbūt nelabai įsivaizduoja, kaip kažkas galėtų atrodyti. Tarkim, tu turi labai aiškiai nubrėžti viską. Negali vien nupasakot, kaip bus, o turi būtinai įtikinti, kad bus kažkaip tai. Padaryti eskizų daugybę, dar kažko tai. Man šiaip turi reklamos agentūrą, kuri nori kuo labiau išlaikyti tą klientą dažniausiai. Ir jeigu turi, pavyzdžiui, nedėlę reklamos agentūrą su dėliu klientu, ir jis yra galbūt ganėtinai naujas, dėl to jie dar neturi tai pasitikėjimo vienas su kitu, dėl to jie bando kuo labiau tam klientų įtikti, kad jis tik tai išsilaikytų pas juos kuo labiau. Ir tada tu turi tą agentūrą, kuri turi tos creative directors, art directors ir panašiai, kurie bando kuo labiau tik klientų ir viską kuo labiau supaprastinti iš dalies. Ir tuomet būtent spaudžia tai padaryti fotografą. Ir tuomet klientas mato, o šito kito fotografo nuotrauką man patinka, dėl to padarykit taip, kaip jo nuotrauką. Ir tuomet agentūra sako fotografui, tai padaryk kaip to kito fotografo nuotrauką ir taip išeina. Aš manau, kad taip, bent tai būna. Tai būna gan dažnai. Ok, dėkui. Nes yra gan nedaug kompanijų, kurios yra pakankamai dėlės, kurios turėtų tokį dėlį biudžetą, kurios kad galėtų skirti ir tiesiog, jeigu kas nepavyktų, jie tiesiog, jiem nesvarbu, tie 100-200 tūkstančių, kurios tu išleisi produkcijai. Labai didelė atsakomybė ir reikia tikslumo realiai, ne? Kad taip, būtų taip. Tai geriau turėti tą tokį aišku, negu šiek tiek, nu, visi nori apčiuopiamą rezultatą turėti. Taip. Okay. Okay. Dėkui, Justinai. Taip, Edas klausia. Ir jisai sako, ar galima Justino rekomendaciją kopijuoti darbus traktuoti kaip sutikimą kopijuoti jo paties darbus? geras. Ai, tai žinoma, visi gali kopijuoti mano darbus. Ir aš kartais tą matau ir atrodo, aš matau, bet keista, truputį keista. Bet visi gali kopijuoti. Jeigu tik jums pasiseks, prašau. Kaip sakant, tikrai nėra taip sudėtinga. Nu, atrodo sudėtingiau, gal, nu, atrodo, nu, pakankamai sudėtinga. Nes ir Andželika sako, abejoju, ar nukopijuotumėt Justino braižas jau unikalus. Super. Ir Simona Vaičytė sako, ar mėgsti fotografuoti žmonės? Manau, kad aš anksčiau fotografavau daugiau žmonių, bet aišku, dėl to, kad tai nėra dažniausiai dalykas, kurį man klientai užsako. Dėl to aš to nedarau, bet to
žmonių fotografija man automatiškai susijus labiau su mados fotografija. O mados fotografija yra kur kas visiškai kitokia rinka, galbūt dėl to, kad gerų mados fotografų yra labai daug. Aš kiekvieną dieną galiu nueiti Instagramą ir pamatyti vieną naują labai gerą mados fotografą. Nu, galbūt ne kiekvieną savaitę, bet labai dažnai. Tuo tarpu produktų fotografija, aš žinau arba pažįstu tuos visus žmonės, kurie fotografuoja tikrai labai gerai. Ir mes pažįstame, ir aš jūs galiu suskaičiuoti iki, nežinau, ant dviejų rankų, tikriausiai, 15 pirštų galbūt. Tai jų yra labai nedėlis kiekis. Ir galbūt tai dėl to, kad tai kiek mažiau susiję su mada, tuo, kas yra madinga tą sezoną, o labiau susiję su tam tikrom techniniam savybėm. Nes produktas vis tiek yra labiau kaip techninis objektas. O mada tuo tarp man asociuojasi labiau su kažkuo, kas yra emocionaliau. Pavyzdžiui, kai tu žiūri į Ilja Kolombo darbus ar panašiai, kurie labai gražus. Ok. Taip. O... Taip. Bet nesnė, režisavau Free Finger naują klipą. Labai didžiuosi iš tikrųjų. Labai gerai išėjo. Ir rekomenduoju pažiūrėti. Atlanta. Mes jau galima jį pamatyti? Taip, jis išėjo gal prieš 2 mėnesius. Ok. Ar galėtum... Mes jį pamatom vasarą kažkada. Ar galėtum pataipinti būtent atlikėją, kad galėtume rasti tą klipą? Tuoj prašysiu. Super. Taip, ir Angelika sako, ar turi savo favoritą, kuris įkvėpė tave į daryti dalykus? Aš įdėjau tą dainą, tą klipą į komentarus. Uh-huh. Ačiū, matau. Tai iš tikrųjų, iš fotografinės srities, ne, aš nemanau, kad mane kas nors įkvėpė. Arba tai, kas įkvėpė, nėra visiškai susiję su produktų fotografija, pavyzdžiui. Bet man įkvėpė kiti dalykai. Pavyzdžiui, nesnei buvo 3rd Ann Imhoff parodoje. Ann Imhoff parodoje dabar vyko palėdė Tokijoje, Paryžiuje. Ir vis dar vyksta, man atrodo. Taip pat ir prieš tai aš buvau jos 2 performansuose Londone 2018 metais ir Berlyne 2016 metais. Ir aš manau, kad ir jeigu kas nors turės progą juos nueiti, ir jie gan ilgėjo, trunka maždaug 4-5 valandas panašiai. Jie labai intensyvūs. Jeigu kam nors atsiras progą juos nueiti, taip, tai verta važiuoti kitą miestą, šalį ir bet kur. Nes tai galbūt labiausiai religinė patirtis, kokį gyvenimą patyriau. Nes tie kūriniai savo viskuo yra tokie stiprus, kad tu nebegali galvoti apie tą fotografiją kaip kažką labai išskirtinio arba kažką aukštesnio už tai. Arba taip pat dabar 10 metų mano mėgstamiausias dailininkas tapytojas yra Anselmas Kieferis. Ir dabar šiuo metu, gal jau pasibaigė, o gal dabar baigs kitą savaitę, Anselmo Kiefero paroda yra Paryžiuje. Ir tai galbūt geriausiai paroda, kokio aš gyvenime buvęs. Iš kokių skaičiuojant iš 10 jo pagrindinių parodų, kuriuose esu buvęs. Per gigantiško formato, miniškai tapyti, byrantis objektai iš švino, iš metalo, stiklo, šiaudų, pūvančių objektų ir panašiai. Ir tai yra man, tokie dalykai man yra kur kas paveikesni, negu bet kokia nuotrauka, kurią aš galėčiau išvysti. Tai galbūt tai yra dalykai, kurie man įkvėpia. Arba dabar Pino kolekcijoje yra miniškos labai gražios Urs Fischerio instaliacijos, kuriuose jis sukūrė gigantiškas vaškinės figūras, paremtas, centrinė jų yra paremta antikiniais mitais, ir šalia esančios mažesnės skulptūros, kurios dega ir visą laiką tirpsta. Ir ta paroda, man atrodo, atsidarė vasaros viduryje panašiai, ir tu kiekvieną kartą nuėjęs gali matyti, kiek jos nutirpo. Ir pati ta aplinka ir tos skulptūros ir tas visas jų įrimas yra kažkas labai paveikaus. Tai taip, aš manau, kad tai yra dalykai, kurie mane įkvėpia labiausiai. Ir aš rekomenduočiau visiems žmonėms, kurie užsiima fotografiją, galbūt nežiūrėti tiek į fotografiją, bet tai kažkokius kitokius dalykus, kaip, pavyzdžiui, kinas, tapybos, skulptūra ir panašiai. Nes jie jums suteiks kur kas daugiau, net vien jiems remiantis, jūs turės kažko, kas yra kur kas unikaliau, negu tiesiog tu pasiėmėjai Helmuto Newtono gigantišką knygą ir sakai, man tai patinka, aš dar padarysiu Helmuto Newtono Vilniuje.
Man atrodo, kad tai yra kur kas įdomiau ir tai yra įdomiau ir tau pačiam, ir žiūrovui ir panašiai. Justinai, o koks jausmas tave apima būtent žiūrint į va tokio lygio kūrybą? Kokį, nu, čia gal sunku būtų išskirti, kad tai yra kaip visą laiką tas pats, bet šiaip, va, nu, kokį jausmai va tave užplūsta, bet tiesiog šiaip toks klausimas kilo. Žinai, tai, ką antikos laikai žmonės vadino katarsiu, tai yra praktiškai tas jausmas. Mane labai emociškai paima, pavyzdžiui, An Imhof, galėjau ten, pavyzdžiui, jeigu mane būtų nužudę ten toj parodoje, sakyčiau, gerai, taip. Taip, viskas, aš galiu numiršti šitą parodoje. Aš nemanau, kad galbūt parodos arba darbai, kurie iš vienos dimensijos, kad yra tokie paveikus. Dėl to aš manau, kad, pavyzdžiui, kinas yra kur kas paveikesnis fotografija. Muzika, kadangi sklenda erdvėje ir jie atsimuša į vairias sienas ir erdvės, panašiai, jeigu tu nueitumai labai gerą choralo pasirodymą bažnyčioje. Tai tave paliečia kur kas labiau negu bent mane. Tik galbūt ne visus, aišku. Kur kas labiau negu nuėjusi fotografijų parodą. Pavyzdžiui, man patinka Daido Moriyama, man jo nuotraukos labai gražios, bet nuėjusi jo parodą man nekyla tokios pat emocijos, kaip nuėjusi Anselmo Kyferio parodą, kurias susijusi su kartu gigantiška erdvė ir gigantiškais darbais, kurie vis laik yra, kurie vis laik kinta, nuo jų sklinda beveik šaltis, keistas kvapas, visa kita. Okay. O ar tau pačiam su savo darbai, kas slepiasi po tavo darbais? Ar tu turi tą kažkokią gilią filosofiją, kuri kartais būna tokia subtili, kad jinai ten kokeliais sluoksniais slepiasi ir tu ją pats žinai? Toks ir klausimas. Ar slepiasi po tavo darbais daugiau, negu kartais pats pasakai? Ką sąmoningai supranti? Matai, aš manau, kad gan dažnai su tokiais labiau impulsyviais kūrybiniais darbais dalykai ir tam tikra reikšmė atsiranda labiau retroaktyviai. Tai yra, kai tu padarai kažką ir tu žvelgdamas į tai retrospektyviai, tu gali matyti, kad, tai reiškia tai. Ta aš norėjau pasakyti. Bet kai tu darai impulsyviai ir tu darai iš kažkokios energijos, kuri galbūt nėra tokia apgalvota savaime, nėra apskaičiuota, bet retrospektyviai tu matai, kad tai turi tą reikšmę, pavyzdžiui. Ir žinoma, kai aš darau kažkokius darbus, aš tengiuosi, kad jie, kiekvienas dalykas, kiekvienas objektas, kuris jis yra, ar tekstūra, ar panašiai, būtų kažkaip susijusi su manimi asmeniškai. Ir tuomet, kad ir kas tai būtų, ir ar tai kokie akmenys, bet kas, nesvarbu. Kad aš žinau, aš surinkau tą akmenį iš ten, mes kalbėjome apie tai ir čia galbūt likus šiukšlė nuo mūsų pietų, galbūt šitas plastikas yra dar kažkas ir panašiai. Kad aš žinosiu, tai nebūtina žinoti visiems žmonėms, kurie žiūri tas nuotraukas, bet kad aš asmeniškai žinosiu, kad aš atsimenu tą objektą, jis yra iš ten, ir man buvo smagu, kai aš jį paėmiau, ir kad tai turėtų tiesiog kažkokią labiau sąsają su tam, ir tuomet tau pačiam bus lengviau bent produktų fotografijai, ir manau, tai galime pritaikyti bet kuriam, labiau mados galbūt fotografijai taip pat, kad jeigu tu apsupi, tie įvaizdžiai yra kažkas, kas yra susijęs su tavimi tiesiogiai labiau, tu sugebi juos panaudoti kur kas efektyviau. Ir taip pat jie tampa labiau įdomesni ir kur kas labiau susiję, o ne tik tai, aš prinešiau šlamštą, truputį šlamštą ir sumečiau ant stalo ir nufotografavau. Arba aš pasiėmiau gražią moterį ir ją nusivedžiau kažkur pilies griuvėsius, mes nufotografavome kažką, tai nedaug ką reiškia. Bet jeigu tie griuvėsiai tau kažką reiškia, jeigu tu atsimeni, kaip tu vaikystėj gėrai su klasiokiais ten alų tau, ar dar koks skirtumas ką. Tai kur kas, aš manau, tai ir persteikia kažkiek žiūrovui, net jeigu jis tiesiogiai to nežino. Okay. Prieš judant į būtent braižo, savito braižo ir komercijos sujungimą, dar vienas klausimas. Kokį keisčiausią objektą esi panaudojęs, gal netikėčiausią būtent savo fotosesijoje? Nežinau, man atrodo, jie visi gan tikėtini. Atsimenu, tai galbūt buvo, kaip tik buvo Europos futbolo čempionatas. Aš nelabai žinau futbolo, bet atsimenu, tai buvo didelis dalykas. Tai buvo 2018 metai.
Aš važiavau tą pačią naktį, kai Prancūzija laimėjo. Ir viskas aplinkui degė. Ir aš kaip tik buvau apsistojęs prie Bastille, kur, aišku, kiekvieną kartą vyksta kažkas vis masiškesnis, labiau masiško, kur kažkas pusė žmonių pusnogiai šokinėjo mašinų, kažkas dega ir panašiai. Taigi aš važiavau ten ir žinau, kad kitą dieną man reikia surinkti daiktus fotografavimą. Nes aš tuo metu tą kartą dariau savo patiesią dizainą nuotraukų. Ir aš žinau, kad viena iš nuotraukų man reikės akmenų. Bet tam tikrų akmenų. Bet aš, jie buvo per sunkus, aš negalėjau atsivežti. Ir kitą dieną, aš jūs buvau matęs kažkur tai iš vakaro, bet jie dingo, kažkas viską išvalė kitą rytą. Aš nieko nerandu, tik randu kažkaip bomžų šiukšlės. Ir aš matau, kad tai bomžų šiukšlės. Nes matau, kažkas tik nuėjo nuo ten. Ir ten buvo šalikai, dar kažkas tokio. Ir aš matau, kad po tais daiktais slepiasi. Tiesiog guliu. Tokie gabalai cemento, kurie būna. Žinai, kai aplieja vamzdį, kuris turi tam tikrą tekstūrą, ir tas vamzdis atsispaudžia tame cemente. Aš matau, kad yra keletas neįtikėtinai gražių gabalų po tom šiukšlėm ir po tais skarmalais. Ir atsimu, kad aš juos ištraukiau, jie smirdėjo tragiškai. Man atrodo, kad ten buvo kažkas aplink kanalizacijos vamzdį taip pat. Bet aš žinau, kad man jų reikia. Dėl to aš juos pasiėmiau tris kart perkišau skirtingus maišus ir atsivežiau ir tuomet, man atrodo, internas plovė tos akmenys gal 5 valandas. Viskas smirdėjo siaubingai. Bet jie gal gali, yra nuotraukų ir jie atrodo puikiai. Tai aš nežinau, tai netikėčiausias dalykas, bet tiesiog tai, to reikėjo ir tu tą padarėjai, ir tu paėmėjai. Super, ačiū, Justinai. Kas tavo manimu yra profesionalus fotografas? Kada tu jau gali laikyti save profesionaliu fotografu? Manau, kad profesionalumas sudaro labai paprastą sąlygą. Tai yra, kad ir ką tu gautum, tu gali kiekvieną kartą atlikti darbą profesionaliai ir su pakankamai gera kokybė. Ir išpildyti savo norus. Galbūt nebūtinai tai, ką tu įsivaizdavai taip atrodys, bet kad tai tengins ir klientai, ir tave vizualiai. Ir manau, kad tai, kad tu su... Nes kiekvienas žmogus gali padaryti fantastišką nuotrauką. Ypač, kai visi turi telefonus, geresnius negu mano, aišku, nes mano sudužės, bet visi turi telefonus, kurių kameros yra neką neblogesnis už daugelio fotoaparatų. Tai tau nebereikia nešiotis fotoaparatų. Tu gali lygiai taip pat nufotografuoti kažką telefonu ir jeigu tu padarysi milijonų nuotraukų, viena iš jų bus tikrai gera. Garantuoju, kad bet kam būtų gera. Bet to neužtenka. Tai to reikia to, kad tu kiekvieną kartą, kai tau reikės, tu padarytum tikrai gerą nuotrauką. Ir tai yra vienas dalykas. O kitas dalykas yra tai, kad tu moki atsirinkti nuotraukas. Man tai atrodo, kad taip pat. Čia du svarbiausi dalykai. Tai yra, kad tu gali pakartotinai sėkmingai fotografuoti ir su sėkmingu tenkinančiu gerų rezultatų. Ir antras dalykas yra kuravimas. Tai jeigu tu negali atsirinkti, jeigu turi daugybę gerų nuotraukų, jos tikriausiai nėra labai geros. Kad tau reikia visą laiką atsirinkinėti nuotraukas ir peržiūrėti, nes aš galiu padaryti 1000 nuotraukų per dieną ir aš padarau 1000 nuotraukų per dieną. Bet aš žinau, kad už tų 1000 nuotraukų mes turėsim tik tai 4 geras nuotraukas. Ir klientas neatsirinks, aš noriu atsirinkti jas. Dėl to aš visą laiką, kai fotografuoju, aš noriu pasilikti teisę, kad aš pasirinku, kas yra finalinė gera nuotrauka. Okay. Tai čia manau, kad yra du svarbiausi dalykai, kuriais galima sakyti, kad tai yra profesionalus fotografo, profesionalo, bet kurioje srityje vizualinėje bent jau bruožai. O kaip toks, dar vienas iš tokių atributų, kaip darbas komandoje, nes vėlgi, kai mes keliaujam į vis tiek jau komercinę fotografiją, tai ten aikštelėje būna tikrai ne 3 žmonės dažniausiai. Nu, gal galėtų turi vis tiek nedėlę komandą aplink save, turi tą creative direktorių arba art direktorių, arba daug jų, kurie kiekvienas nori kirsti biškį savo rankos į tą projektą. Da, turi asistentus, turi savo agentus fotosesijoje, jeigu jinai būna didesnė fotosesija. Tada turi produkcijos žmonės, tada art buyerius, tada galbūt klientų. Klientai niekada neateina, koks skirtumas. Bet nežinau, aš nemanau, kad tai yra kažkas labai sudėtingo, dėl to, kad aš nesijaučiu, kad aš būčiau kažkiek aukščiau tų žmonių, kad aš jiems nurodinėčiau. Aš žinau, ką reikia daryti ir mes kartu tai padarom. Galų gale fotografija yra
nesakyčiau visą fotografiją, bet tokia labiau komercinė fotografija yra komandinis darbas. Ir gal galia, kai tu pabaigsi tą fotosesiją, tu turėsi atrinktas nuotraukas, turėsi komunikuoti su klientu tada, ir tada turėsi komunikuoti su retušavimu ir panašiai. Tai yra daug dalykų, kurie tiesiog išėjo natūraliai ir aš niekada dėl to neturėjau problemų ir aš manau, kad kiekvienas, ir aš net nepavadinčiau savęs labai komunikabiliu žmogum, bet aš net neturiu dėl to problemų. Tiesiog tu turi padaryti tai, ką turi padaryti, jeigu tu kažkam nepaaiškinsi, tu tiesiog, tie žmonės to neišpildys. O jeigu tu nepakankamai maloniai bendrausi, tuomet kitą kartą neturėsi gero asistentų ar gero kažko, tai dar kažko. Dėl to po fotosesijų mes tada einam į, arba vakarėlį darom, arba einam kažkur gėrimo ar vakarienės panašiai. Dėl to, kad tiesiog visi nori pabaigti, nežinau, ar tai yra visur Europoje, ar pasaulyje. Gal tik Prancūzijoje, nes visiems patinka kažkur eiti po fotosesijos. Bet kad visi jaustųsi patenkinti. Net jeigu to rezultatas galutinis yra komercinis ir tu jo nenorėsi gyvenimą pamatyti tikriausiai, bet kad vis tiek visi išėjtų gerą natą namo. Ok, fainai. Vaida klausia, ai tiesa, Simona sako, sako labai fainai, kad Justinas atvirai dalinasi mintimis, cool tema. Ačiū, Simona. Ačiū, ačiū. Ok, ir Vaida klausia, sako, ačiū Vaida už klausimą. Kaip išmokai atsirinkti geras nuotraukas, pagal ką jas renki? Manau, kad tai yra kažkas, ką tu išmoksi natūraliai. Tai yra vienas iš dalykų, dėl kuriuos tu išmoksi, kai tu žiūri kitų žmonių nuotraukas. Kuo daugiau sugebi gauti patirčių, tai yra kažkokų gerų vizualinių patirčių, gerų muzikinių, meninių patirčių, tuo tu geriau supranti, kas yra kokybiška ir kas yra nekokybiška. Dėl to pavyzdžiui, vis dar rekomenduočiau, jeigu jūs naudojasi Instagramą, tuomet Instagram'e sek tik labai gerus fotografus. Ir tuomet matysi, ką jie daro, kaip jų kompozicijos atrodo, dėl ko jie pasirenka, tuomet gali pagalvoti. Ir nes kitaip iš nieko tu negali padaryti kažko tai. Tu negali tiesiog atsikelti vieną rytą ir pagalvoti, dabar atrinkinės nuotraukas, neįtikėtinai gerai. Bet tai tiesiog ateina iš bendro meninio išsilavinimo, iš to, kad tu kaupi tas patirtis savo patirčių krepšelį, kaip grybus. Ir tik grybai būna geri. Ir tuomet išmoksti, nes kažkurie būna nuodingi. Ir dėl to tavo šeima numiršta, galbūt, nežinau. Ir dėl to tų grybų nerenki. Tai tas pats lygiai yra su vizualiniam patirtim. Ir kuo daugiau eini muziejus parodas, kuo daugiau žiūri kokybiškų filmų, turi kažkas muzikinės patirtis, žiūri, sėki labai gerus fotografų Instagram'e, kurie tau labai patinka. Aš manau, kad tu išmoksti atsirinkti. Pavyzdžiui, tai, kad aš, pavyzdžiui, nefotografuoju vestuvių, bet aš manau, kad aš galėčiau atsirinkti gerą nuotrauką. Kodėl? Aš nematau daug vestuvių nuotraukų. Aš ant fondų žmonės, kurie papausina vestuvinės nuotraukas. Bet ne tame, bet kitus žmonės. Nes man neįdomu. Bet aš atsirinkčiau gerą vestuvinę nuotrauką. Nes tos patirtys, kurios galbūt nėra vestuvinės, jos to vis tiek suteikia kažkokia prizmė, per kurią tu gali matyti kompoziciją, per kurią tu gali matyti spalvas, spalvų gamą, kažkokia tai emocinį nuotraukos svorį. Tai dėl to sakyčiau, kad kuo daugiau gauti patirčių, yra raktas tai, kad tu galėtum kuo geriau atsirinkti nuotraukas. Liuks. Ir nebūtinai, kaip sakėjai, tie grybai turi būti visada geri, žinai. Taip, taip, taip. Super. Tai ir turi manyti, kad galbūt po poros metų tu pamatysi, kad tavo nuotraukos kažkurios nėra labai geros. Ir tu manties tiesiog ištrinku. Niekam nerūpės, tiesiog ištrinku. Ir viskas. Tai yra labai nesudėtinga. Ir tiesiog kiekvieną kartą perfiltruo dalykus, kurie galbūt netrodo tokie geri. O galbūt nuotrauką, kurią darai prieš du metus, galvoja, kad jinai tragiška. Galbūt jinai pasirodys gera dabar. Ir tiesiog eidėk iš naujo. Tai tiesiog okay. Nebūti labai, nesaugoti labai tų dalykų. Tiesiog tu padarei, tu esi patenkintas. Jeigu tau atrodo pakankamai gerai, tiesiog parodyk ir viskas. Nes jeigu kartais, neparodysi, nieks nežinos. Kartais būna, kad žmonės labai ruošiasi kažkokiam projektum, labai, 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 labai daug ruošiasi ir tiek užsiruošia, kad tas projektas nu, vat, kartais tiek tobulina, kad neįvyksta. Kaip tau sekasi suvaldyti perfekcionizmą? Ar turi Manau, tokį? Kad tai dažniausiai man būna nuotraukų redagavimą. Dėl to, kad aš pamirštu, kad tos nuotraukos bus mažos.
Ir tuomet, kadangi aš dažnai fotografuoju su 100-150 megapikselių nuotrauką, kai tu ją prizūmini, tu pamatai visko, ko tik nori. Ir daug visko. Ir kol tu viską išvalai, praeina daug laiko. Bet tada supranti, kad tam formate, kurį žmonės matys, tu niekada gyvenime tų dalykų nepamatytum. Ir tu praleidai 4 dienas redaguodamos nuotraukas savo, net ne klientui. Ir darai tai, ko niekas nepamatys, niekam nerūpiu. Tai aš manau, kad tiesiog produkcija turėtų būti kur kas greitesnė. Ir kuo daugiau ir kuo greičiau drįs dalykus, tuo tau geriau seksis. Ir tuo greičiau pasieksi gerą rezultatą. Na, pavyzdžiui, yra geras pavyzdys. Buvo studija, bet man atrodo, kad tai netiesa, tai tiesiog interneto pasako, kur buvo 2 grupės žmonių, kurios norėjo išmokti žiūrės puodus. Viena grupė pasakė, prašau, žiūrėskite vieną puodą per savaitę, bet kad jis būtų pats geriausias. O kitai pasakė, jūs darykite kiek norit ir kuo daugiau. Ir žinoma, žmonės, kurie padarė geriausią puodynę, buvo tie, kurie darė 100 puodų per tą savaitę, o ne tie, kurie tobulino vieną puodą. Skamba jokingai. Bet aš manau, kad tai kvailoka istorija. Bet aš manau, kad tai yra tikrai tiesa. Kad nebūtų tokiam prašys su savo nuotraukom, kad tau neturi taip daug rūpėti, tiesiog dėk. Nes jeigu neįdės, niekas kitas nepamatys, o jeigu nepamatys, kam tu fotografavai, nebent tam pačiam labai malonu. Ar mums visiems taip malonu kartais? Labai smagu jis, jinai, tiek būtent šitą istoriją, kur dabar apie podus pasidalinai, jinai tokia atrodo ir paprasta, ir kvaila, bet jinai taip gerai veikianti ir žinai, va, tu esi grynas to pavyzdys, ne, kuris kur pradžioje mes kalbėjom, kad du metai dedikacijos, ne, daryti dalykus, kurie tau patinka ir tobulinti. Taip, Simona mums rašo, vėl Simona sako, taip gera klausyti, labai įdomu, nenustok pasakyti. Taip, Simona Vaičytė labai gerai atsimenu. Klausysiu iki ryto tavo istorijų. Simona visiškai gerai, fainai. O, Vaida klausė, sako, ar pasilieki nuotraukos, kurios tau patinka, bet klientas nepasirinko? Taigi, dažnai būna taip, kad tu negali naudoti tos nuotraukos su objektu, pavyzdžiui. Nes nieks nenori turėti 20 skirtingų, kažkur sklajojančių, nepatvirtintų versijų nuotraukos. O tiesiog aš dažniausiai darau taip, kad dažnai, nedažnai, bet kartais būna, kad C dizainas labai gražiai atrodo. Bet kai tu įdedi tą kažką objektą, nėra taip gražu. Jis gadina, galbūt jis nėra labai gražus, galbūt kažkur, tarkim, tu fotografuoji batus, galbūt jie nelabai gražus. Tu nenori turėti niekada gyvenimą. Ir tuomet aš visiems pasakau, kad mes dabar fotografuosim setą tuščiai, jeigu prireiktų retušavimą. Aišku, mums jo tikrai nereikės retušavimą, dažniausiai. Bet visi patikė taip, labai profesionalu, taip, taip. O iš tikrųjų, aš tiesiog darau tą nuotrauką savo. Nes aš nenoriu turėti kažkokių šiaudinių keistų batų nuotrauką. Ok. Ar pavyksta, vat kartais tu atsakai, yra produktas, kuris tavęs iš esmės nežavi? Ar pavyksta, kaip tau pavyksta išlikti tokiam profesionaliam ir profesionaliai iki galo daryti darbą, kaip, pavyzdžiui, tas pats produktas nėra seksi tau? Tai būna gan dažnai gal, bet vis tiek klientas turi tam tikrą įsivaizdavimą, kaip finalinė nuotrauka turėtų atrodyti. Ir jeigu tu, ir dažniausiai klientas žino, kaip produktas atrodo, dėl to tai nerizina. Ir tu nufotografuoji pakankamai gerai. Galbūt tu nebūni visiškai patenkintas nuotrauką, nes pagrindinis jos objektas atrodo šlykštokai. Bet jeigu visi patenkinti, nieko tokio. Bet dažniausiai problemos atsiranda, kai klientas turi tam tikrą įsivaizdavimą, kaip tas produktas turi atrodyti, bet jis niekada taip negali atrodyti. Tarkim, po tokia Amerikos batų kompanija, kuri norėjo, kad padaryčiau, kad jų batai atrodytų taip, kaip mano iš praėjusių fotografijų iš projektų, kurias dariau Nike. Ir Nike batai yra, jie buvo labai gražūs, jie turėjo tokius labai daug įvairių tekstūrų, guminių, panašiai, jie nebuvo keisti šiaudiniai batai. Ir aišku, jie atrodo labai gražiai. Kad ir kaip juos nufotografuotum, jie atrodo gražiai. Nes pati forma labai gražiai, tekstūros, guma ir panašiai, ir tas tam tikrų detalių blizgesys, kuris atšviečia tavo šviesas ir aplinkui esančius objektus.
aišku, atrodo labai gražiai. Ir taigi tie klientai nori, kad aš padaryčiau, kad jų batai taip atrodytų. Bet jų batai yra iš kažkokių medvilnės. Ir medvilnė, tu negali medvilnės padaryti, kad jinai atrodytų kaip plastikas arba metal, plienas arba dar kažkas. Ir žinoma, kai jie gauna rezultatą, tu jiems bandai paaiškinti, kad vis tik taip neišės, tai neįmanoma. Bet ir kai jie gauna rezultatą, galbūt jie nebūna viškai patenkinti. Bet čia jau ne mano reikalas. Aš negaliu pakeisti pačio produkto, nebent aš galėčiau sukurti tą produktą. Tuomet tai mes galime jį pakeisti. Bet aš turiu tvarkytis tuo, kas yra ir galų galia reklamoje. Šiaip ar taip turi parodyti produktą, koks jis yra. Galbūt ne visiškai tai, bet pakankamai arti realybės, kad neapgautum klientų ir panašiai. Ar pavyksta va, nu, va, tą situaciją, kur papasakoji, kur klientas vis tiek savo galvoje įsivaizduoja, kad bus galbūt nu, 10 kart geriau, negu jis įsivaizduoja, o tas batas atrodo, kaip atrodo, ne? Ir toks, nu, va, tas, tada, toks pirmas, nu, vis tiek jisai žiūri rezultatą ir toks, nu, va, tai ne tas, ko jis tikėjosi. Nu, čia tikriausiai labai panaši situacija, kai tiek fotografuojant šiuo atveju daiktą, kita situacija galėtų būti, kai tu fotografuoji žmogų ir jisai pamato save kompiuterio ekrane ir jisai pasijaučia ne taip, kaip jis iš tikrųjų atrodo. Kaip iš esmės, vat, kaip tas konfrontacijos, nu, tas momentas, kai tu pamatai, kad tai atsitiko, kaip tu elgiesi? Ar tu tiesiog atvirai sakai, kad čia tiesiog... Aš sakau, kad tai yra tiesiog neįmanoma. Tu negali padaryti produkto kitokio, negu jis yra. Ir tuomet aš visą šitą džiaugsmą perduodu savo agentui ir aš nebenoriu apie tai kalbėti daugiau gyvenimą. Viskas. Okay. Aš negaliu pakeisti pačio produkto. Aš galiu padaryti kažkaip fantastiškai, bet tuomet jis nebeatrodys kaip tas produktas. Ir jeigu tos nuotraukos esmė, kad produktas matytųsi aiškiai, tu tiesiog nėra kaip jį padaryti kitokį. Tu fiziškai niekaip negali. Tu gali galbūt susidžiai kažką padaryti, dar kažką, bet tai jau nebus tas pats produktas. Dėl to jau kažkas jaučiasi įžeidęs, šaukštų po pietų viskas jau sumokėta ir mes atsisveikinam. Ok, tvarkoju. Tiesiog, aš manau, kad tu sukuri daugiau problemų, kažkaip įgalinamas tą kliento galbūt nesupratimą. Ir jeigu tu darai jame įspūdį, kad o, mes tikrai galime tai padaryti, po to bus dar labiau daugiau nepasitenkinimų, bus komplikacijų. Ir tuomet jis ateis pas tave antrą kartą, prašys dar kažko dar labiau kitokio. Ok. Tai tu iš karto būtent labai tiesiai šviesiai pristatai, kiek tu gali padaryti su to produktu pagal prašymą realiai. Kad pats klientas suprastų, ką gali tikėtis. Jau pačiam. Va, žinoma, nes galų gale visa šita ekosistema yra tokia nedėlė, kad visi vienas kitą pažįsta. Ir dėl to tai išeina, kad jeigu tu pripasakosi, kad tu gali tai padaryti kažką fantastiškai kitokio. Ir praktiškai pakeisti jo produktą, bet padaryti tokį patį. Tiesiog labai greit sklinda ir tiesiog tu netrodys toks patikimas, tiesiog žmonės kalba ir tu nenori būti apšnekamas kaip žmogus, kuris prižada per daug, bet padaro labai mažai. Ok. Ačiū, Justinai. Rūta rašo mums, sako, ačiū, toks įkvepiantis profesionalus ir užtikrintas pokalbis, klausyčiau kartu su Simona iki ryto. Čia jau vieną žodį podcastas bus galima daryti, yra klausančių. Taip. Ačiū, Rūta. Andrius sako, labai įdomu girdėti apie tuos 2 metus praktikos kiekvieną dieną, nuo kokios įrangos pradėjai, ne nuo pradžių prisijungiau, gal jau minėta buvo. Dėkui, Andriu, nebuvo minėta, tai nuo kokios technikos pradėjai, Justinai? Tuos 2 metus, 16-18, aš fotografuoju vien su Elinchrom blykstėm, tai buvo BX 500, 600, kažkas tokio. Senos, jūs būdavo daug įvairių modelių, bet jos buvo visos vienodai senos. Bet aš iki šiol panašias turiu, aš jas nusipirkau, jos kainuoja pigiai, jos gal kainuoja 100 eurų už vieną, jos veikia puikiai. Nebent tu reiktų fotografuoti kokius deimantus, nes jų spalva truputį viena nuo kitos truputį skiriasi blykščių. Dėl to, jeigu fotografuotum labai stiklo, nu, kažką biržutelinius dirbinius, kuriam spalva labai svarbi, tuomet galbūt jos nėra geriausias variantas, bet jos yra pigios, jos veikia fantastiškai. Vokiečių eBay gali surasti už 100 eurų už galvą, jos veikia puikiai. Ir be to būna funky, kurios yra permatomos. Man labai patinka. Visus permatomas korpusas, tu matai visą vidų. Elinchrom, BX, kažkas tai. 600, 500.
Turėjau aš, Eriks buvo permatomos. O fotikas koks? O fotikas arba Phase One, neatsimu, kuris IQ trečias, tas, kur 50 megapikselių tuo metu buvo, ir Nikon D800. Šitie. Uh-huh. Ok, čia tuos du metus, kur praktikavaisi, tu turėjai taip, taip. Būtent tokio lygio techniką. Taip, okay. Taip, taip. Ji nebuvo mano, bet aš ją turėjau. Ai, tu skolindavaisi. Taip, taip. Ir šiaip ar taip, ir dabar visą laiką aš, kai fotografuoju darbą, aš niekada nenaudoju nieko savo. Mes viską nuomojamės ir aš nenoriu turėti nieko savo fotosesijų. Nei kompiuterio, nei hard drive'o, nei fotoaparato, nieko. Nes kiekvienas tavo daiktas yra viena problema tau. Jeigu suges, bus problema. O jeigu tu turi Phase One kamerą, tu šiaip ar taip jos nenusipirksi, kas iš tikrųjų jas perka. Tu turi Phase One kamerą, jeigu jie kas nors atsitinka, tai ne tavo problema, jinai apdrausta, tau atveš už valandos kitą kamerą. Man draugo buvo, kad jis fotografavo Tokijui ir netyčia, žinai, ten yra tas sensorius milžiniškas. Ir labai gražus spindintis sensorius, funky. Ir jis tiesiog paėmė ir netyčia pradūrė visą sensorių pirštų. Bet kadangi, žinoma, jinai ne, čia nebuvo jo kamera, jis pasakė, kad ant kameros sensorius dulkė, ir jie už pusės valandos atvežė ant motorolerio naują kamerą. Ir viskas. Jis daug, jeigu tai būtų tavo kamera. Tu negali išnuomoti taip greitai nieko, tau reikia bent praškai pusės dienos, kad tu kažkaip suvestum kažką nuomojimą. Ir tai tiesiog būtų tavo problema. Ok. Bet to klientų gali pasakyti, čia ne tavo kaltė. Dar aš tą komandą papildau. Simona Benetytė sako, Rūta, aš jungiuosi prie jūsų. Gal kviečiam Justiną vakarienį ir klausom iki ryto. Merginos, kaip sakant, organizuokit palaikymo komandą. Dalia klausia, kodėl foto mokslai Šveicarijoje? Tiesa, Justinai, prieš atsakant, aš primenu, gerbimiai žiūrovai, kviečiu dalintis mūsų pokalbiu arba pritaginti draugą, kolegą, kuriam šios temos yra aktualios. Pokalbio pabaigoje, pasibaigus pokalbio, komentaruose paskelbsim nugalėtoją, kuriam padovanosim Brazi Photo School fotografijos mokymus, kurie jau sausio 25 dieną. Tai, Justinai, kodėl foto mokslai Šveicarijoje? Taip, nežinau, pats universitetas yra labai geras. Vien dėl to aš pasirinkau jį, kad jis tikrai labai geras, jis yra nedidelis, jis tam yra maždaug 500, mažiau nei 600 žmonių per visą universitetą. Jis yra koncentruotas tik amenų. Fotografijos ir grafinio dizaino ir bet kokios kitos ryties lygis yra labai aukštas. Taip pat mokslo kaina žema. Tai buvo 1800 gal eurų per metus. Bet gal galėtų gauni dėstojus, kurie kiekvieną dieną, kurie atskanda iš kitos šalies vien dėl tavęs tą dieną. Tu gauni nemokamas kelionės, mes važiavome į New York, mes važiavome į Berlyną nemokamai. Tu gauni priimą prie labai geros technikos. Tu turi Phase One, gal 6 kameras turėjo man visų universitetų. Ar kiekvienas universitetas, kuriame yra bent 500 žmonių, gali pasakyti 5 Phase One kamerom vienu metu. Abejoju. Taip pat turi tiesiog aukštą mokslo lygį, pats miestas labai gražus, gamta fantastiška. Nežinau, taip atsitiko tiesiog. Ok. O kaip tu, nes ką dabar girdžiu, tai aplinka pati, būtent labai profesionali ir suteikia visą tą erdvę augimui, o iš pačio mokymosi struktūros, gal ar išskirtum kažkokią metodiką, kuri būtent tau būtent buvo tokia gal ar, nu, vat būtent padėjo taip gražiai augti, subalansuotai? Ar nesubalansuotai? Metodika gan paprasta, kad turi būti universitė nuo 8.00 ryto. Tiksliau, 8.15, bet 8.00. Tai jau turi būti, iš tikrųjų. Iki 9 vakaro, da grįžti namo, daryti namų darbus iki 3 ryto, ir tuomet 8.00 būti kitą dieną vėl namį universitete. Ir tuomet savaitgalį turi ruošti namų darbus, nes tau reikia jau būtinai pasiruošti kitai savaitį. Nes kitai savaitį tau reikia parodyti 300 nuotraukų. Dėstojom. Ir raštų darbų ir prezentacijų. Dėl to tu visą laiką dirbi. Ir tu negali sustoti, nes tu visą laiką turi dirbti. Ir nieks, iš tikrųjų, visi vargo, nes tu negali turėti darbą. Nieks neturėjo darbą. Aš pažinau vieną merginą, kuri turėjo darbą ir kartą, du kartą per mėnesį važiuodavo
uždėdavo meškino kostiumą ir vaikšnėdavo prekybos centre 4 valandas. Ir tai buvo visas laisvas laikas, kiek mes turėjom. Tai buvo taip įtempta, kad žmonės, tu matydavai kiekvieną dieną kažką verkinti. Ir taip pat tu turėdavai egzaminus kiekvieno semestro pabaigoje. Kadangi mano kurse, pavyzdžiui, buvo 10 žmonių maždaug, jie vis laik atkrintinėja. Pradėjo nuo 14 žmonių, po to mes baigėm gal 8 žmonės, kažkas tokio. Nes jie labai mėgsta išmetinėti žmonės. Ir jeigu tu kažką išlaikai mažesniam pažymui, tu met turi daryti papildomas pamokas po, kaip, nežinau, remedicion yra... Žinai, kaip vasarą daro papildomas tas blogiai mokiniam? Kaip vadinasi? Gal kas žinos, kaip vadinasi. Palieka. Ne, neatsimenu. Vasaros mokykla, kažkas, ne. Pataisos. Parašyk. Koks skirtumas? Tu turi kai visi atostogauja, jau, tu turi 2 savaitės pataisų. Jei tu neturi atostogų. Ir tuomet per tas pataisas turi padaryti projektą arba projektus, kuriem žemesnį pažymą. Ir tuomet turi juos pristatyti dar atskiruoju, kaip atskiruoju atskaitymą. Ir tuomet kitą savaitę turi vėl grįžti antrą semestrą. Ar trečią. Ir aš dariau visas pataisas. 3 kartus iš 3 įmanoma aš dariau pataisas. Paskutinį kartą gavau pataisas už tai, kad už ne tai, kad mano žemas pažymys buvo, už tai, kad kurso vadovas prie pasakė, kad matau, kad tau patinka pataisos. Tai štai dar pataisų. Ir tuomet aš dariau dar pataisas. Ok. Tiksliau, ten buvo tokia stima, kad jeigu jie galvoja, kad tu turi potencialą, bet galbūt nepakankamai stengiais, tuomet jie palieka tave antrų pakartot metų. Kad tu dar labiau pasitengtų. Ok. Tai jeigu mato, kad iš tavęs gali kažkas būti, tai kaip sakant... Tuomet jie palieka kiek įmanoma. Ir pažįstu daug ką paliko antrie metam. Dėl to, kad jie manė, kad jie geri, bet jie galėjo būti geresni, dėl to jie buvo palikti antrie metam. Geras. Geras. Labai įdomu. Labai įdomu, Justinai. Mūsų pokalbis jau keliauja į pabaigą, liko vos kelios minutės. Brūkštelkit, kaip jums pokalbis. Merginos kai kurios rašė, kad labai faina, labai gražiai klausosi. Parašykit toks klausimas, paprastas klausimas. Ką įsinašate iš šiandienos pokalbio su Justinu? Vienas dalykas, pabandykit. Jį vardinti, manau, kad mes gerų tokių išvalgų, kur galbūt jeigu vienas nepastebėjo, kitas pastebės, tai brūkštelkit, ką įsinešat iš šiandienos pokalbio? Kas jums buvo įdomu, svarbu, įkvepiančio ar panašiai? Tai grįžtų dar tada pabaigą, Justinai, grįžtų praktiškai į pabaigą, kaip išlaikyti savitą braižą komercinę fotografiją. Klausiau šitą klausimą, jau klausiau, kokios tavo būtent šitame santykė su būtent komerciniai fotografijai, darant komercinius užsakymus, vis tiek augai tuo metu, kuriuose aspektuose, be techninių ten kažkokių aspektų turėjai, nu, jauti, kad buvo didžiausias proveržis būtent ir kuris duoda įtaką dabartiniai karjeroje. Nelabai supratau klausimą. Atsiprašau, biškai užsižėjau į sieną. Aš labai daug prisišnekėjau. Tai būtent komerciniuose užsakymuose, nuo, sakym, starto, kai tu pradėjai iki dabar, kuriuose segmentuose pas tave buvo didžiausias augimas arba buvo augimas, kurį tu sugebi išvelgti. Kalbu ne apie techninius dalykus. Manau, kad, žinoma, techniškai aš manau, kad aš kur kas geresnis, negu aš buvau prieš metus 2, 3, 4. Manau, daug kartų geresnis. Bet manau, kad tiesiog dirbdamas su didesnėm komandom, tu gyji tam tikrų labiau žmonių menedžinimo įgūdžių, kurie galbūt nėra tokie techniški, bet yra tiesiog nori formuoti malonius santykius su žmonėm, kuriais pasitikiu, su kuriais tam malonu dirbti, su kuriais tu žinai, kad tu gali sutarti gerai ir daryti tolimesnius projektus. Taip pat galbūt tai, kad kai aš pradėjau jų dirbti, man buvo sunku atprasti nuo to, kad galbūt man neprivalu padaryti viską. Nes kai aš mokiausi, aš turėjau daryti viską. Turi sustatyti šviesas, turi
sėdėti prie kompo, rašinėti failus, daug dalykų. Bet tu supranti, kad kai tu dirbi, tu turi žmonės, kurie daro kiekvieną tą dalyką atskirai. Ir truputį jauties, tarsi būtų truputį nesąmonė, jeigu tu prieini prie asistentų ir pradėti dėlioti visus asistentus, kaip išprotėjęs. Aš nežinau, kaip asistentai, jie visi kažkiek truputį skirtingi. Jie visi kažkiek skirtingai užstrigę būna. Ir aš tiesiog nenoriu to daryti. Ir aš nedarau. Nes kažkas kitas, aš žinau, kad tai jo darbas ir jeigu aš padarysiu jo darbą, tas žmogus tiesiog stoviniuos kampe 12 valandų fotosesijos ir mes nieko, nu, žinai, bus keista. Tai galbūt tai, kad labiau leisčiau žmonėms daryti tą jų darbą, kuriems yra skirti, o pas nesiverčiau sustatinėti visus įrangos panašiai. Tas galbūt. Taip pat, galbūt laiko managementas yra kur kas geresnis, negu buvo, nes vis tiek, kai tu turi tik vieną dieną, dvi dienas, tris dienas, turi limituotą laiko tą padaryti. Padaryti tas nuotraukas ir tiek nuotraukų ir taip kokybiškai, kaip yra pageidavimo. Dėl to, manau, dabar dirbu kur kas greičiau, savame aišku, bet iki šiol aš manau, kad gerų nuotraukų limitas yra 4, daugiau negu 4 nuotraukos per dieną, nieko nebus gero. Dėl to aš stengiuosi padalinti taip, kad kiekvienam projektui, kad į dieną nebūtų daugiau kokių 5 nuotraukų. Nes mes tiesiog neturim tam laiko. Nes fiziškai tu negali padaryti geros kompozicijos ir visko sureguliuoti, jeigu turi 20 nuotraukų, 10 nuotraukų. Ir aš manau, kad tai aš manau, kad esu kur kas, kaip pasakyti, atviresnis su klientais dėl to, kas įmanoma per dieną. Tarkim tai. Ir aš manau, kad tai yra... Sekundėlį. Ir aš manau, kad tai yra įgūdis, kurį aš manau, kad reikėtų visiems turėti, nes žinai, lengva pasakyti, kai turi klientą prieš akis, lengva pasakyti, o taip, aš galiu padaryti 10-20 gerų nuotraukų per dieną. Taip, aš padarysiu, kiek jūs norite nuotraukų. Bet tu nepadarysi, kiek tu nori nuotraukų. Galbūt, jeigu turi, tu dirbi su mados fotografija, kur galbūt yra daugiau judesių, daugiau mažiau statiško fotografavimo. Galbūt tu gali, aišku, tu gali padaryti daugiau ir tikrai gali daug padaryti. Bet turint omenyje labiau statišką produktų fotografijos prigimtį, tiesiog neįmanoma padaryti daugiau negu 5 geras nuotraukas. Ir aš visada tai pasakau varu. Ir mes turim. Jeigu neįmanoma, tuomet mes darom 2 dienas, darom 3 dienas, darom kiek reikia. Super. Ačiū, Justinai. Pasidalinsiu iš karto, ką žmonės įsineša, tai labai įdomu. Vaida sako, praktika, praktika ir tik praktika. Ačiū tau. Marius sako, žiauriai gera tokia ro info, bet be jokio šimalimo. Super. Ačiū, Mariu. Marius sako, išsinešo go hard or go home. Gerai. Ona sako, tikrai malonu bei įdomu klausytis. Ačiū, Ona. Įkvėpimo, Irena rašo, įkvėpimo ieškojimas ne fotografijoje. Super, Irena. Gerda, labai malonu klausytis jūsų pokalbio, viskas atrodo sudėliota į vietas. Kaip sakant, sudėliota spontaniškai, ačiū, Gerda. Dėkui. Eda sako, baltai pavydžiu tokio laisvo pasakojimo, atrodo, kad visai pastangų įdėti nereikėjo ir visą šio vakaro pokalbį. Patirtis tikriausiai kalba, žinai, jau. Aš jau nedėjau pastangų. Mm. O antrojo, aš pasakau kiekvieną kartą tą patį. Ok. Simona, nuostabus pokalbės, aš esu geras spyrį užpakalį daryti ir dar kartą daryti, nes practice makes it perfect. Dažniau daryti tai, ar žiūrėti tai, kas įkvėpia, ačiū už tai. Ir matau, dar yra krūva komentarų, tačiau mūsų pokalbis jau, kaip sakant, laikas jau užgaravo. Justinai, pabaigai, palinkėjimas savo, ką palinkėtum savo? O, aš nežinau, nieko. Aš jaučiuosi gan patenkintas tuo, ką aš darau. Aš norėčiau dirbti daugiau, bet dabar dėl koronos turi daug situacijos, kur dalykai nuskelinėja, dalykai pradingsta ir panašiai. Bet aš savo linkėčiau pabaigti parodą daryti, kurią aš dabar darau, nes aš labai užtempiau daug laiko, nes aš labai tingiau šią žiemą. Bet bus paroda, mano dabar šitą mo pasibaigs
Ir tada bus paroda Paryžiuje, balandį, gegužį, birželį kažkada tada. Ir Vilniuje kažkada vėliau bus. Nes aš noriu daryti parodą susijusią su maistu ir su daugiau judančiais dalykais, su vabzdžiais ir panašiai. Tai mes prisidedam prie tavo norų. Galbūt tai nėra dėlis linkėjimas man, bet aš turiu mažai savo palinkėjimą. Ok, labai puiku. Ačiū, Justinai. Aš noriu dar kartelį padėkoti mūsų Justinai tau pirmiausia už tokį nuoširdų paprastą ir tikrą pokalbį. Noriu padėkoti žiūrovams, kurie būtent jūsų klausimai padarė tą pokalbį tokį ir tik tai tokį ir mūsų bendras buvimas čionais. Tai ačiū už dar kartelį, už dar vieną puikų vakarą ir tokią bendrą kūrybą. Dar kartelį dėkoju mūsų partneriams, Nanlite apšvietimui, Vilmerio baldams ir Mr. Clay tinkams, sienom ir drobėms. O mes susimatysim lygiai už vieno mėnesio. Kokia tema bus, dar kol kas nežinau, pasidalinsim, kai tik tai išdiskutuosim. Justinai, aš dar prašau tavęs pabūti akimirką, aš paleidžiu galutinę užsklandą ir po to baigti transliaciją, aš dar norėsiu asmeniškai tau padėkoti. Ačiū. Tai ačiū ir ačiū labai, kas tiek, ačiū. Ir važiuojam.